tada išgazdinai? Ką tu čia darai? Ėjau pro šalį ir galvoju, ateisiu, įsitikinti, kad čia tu. Nu tai va, matai, čia aš, laiminga. Ką čia darai? Kaip matai, sėdžiu, geriu gėralą, mastau. Apie ką? Apie ką? Apie gyvenimo neteisybę mastau. Apie tai, kad mano gyvenimas sumautas. Tai, kad per tave manęs vos anadienę nudėjo, nors mato tik 18. Gėdė. Man jau, kad gyvenimas sumautas. Ne, pasirodė tu. Reiškia, būna dar blogiau. Suprantu tu. Nieką tu nesupranti. Suprantu, nes lygiai taip pat kaip ir tu, aš papuoliu pasimant. Gintai? Jo. Prieš. Jisai man davė darbelio už didelius pinigus, na ir aš sutikau, galvojau, kad ten tik tai mėnesį padirbsiu, o matai, dar pasijausius metus. Į ką jį nieks nebandė pabėgti? Vienintelis būdas iš ten pabėgti turbūt tik kojom priekį. O policija, FTB, karinės pajėgos, tokie nešvarūs darbai nieks neskundžia Simono. Na matai, Simonas yra papirkęs keletą žmonių policijoje. Ir karis tiek nieks prieš Simoną nesukilo? Na matai, išduoti Simoną reikia turėti labai daug drąsos arba labai mažai sveiko proto. O jeigu aš pažįstu tokį žmogų? Klausau. Sakai, pareit namo. Tarkim, jau grįžtu. Žiūrėk, ne čia į klausą grįžtu. Simonai, ką čia gerą turim? Ai, Simonai, Simonai. Ai, Simonai, ilgam sėsi. Tokius darbės. Tai su jumis kalbėjau telefonu. Nu. Tuomet. Ai, taip. Nu tai visa gera. Sveikas, nepatikėsi, kas mane aplankė. Sveika. Sveikas. Gerai, kad jį. Viskas, Simonai, šakės. Daugiau nebestęsta kančia. Tai ką tu padarėjai? Eik, tu visi laužiu pas jį kabinetą. Visus vaštarašius, elektroninius laiškus. Viso ten išvagiau iš jo ir nunešiu pas detektyvą. Tai jau detektyvė tokia. Draugė viena pažįstama. Kokia detektyvė? Tokia graži, juodais plaukais. Pažįst? Pamenė, kaip aš tau pasakoju apie Simono papirktą žmogų? Taip. Tai žinok, jį ir yra, tas papirktas žmogus. Ot karvės, blynai! O dieve, koks tu žioplys? Aš žioplys, tai tu gali iš anksto pasakyt. Skambinu. Majaks. Šefas? Jo. Man irgi. Teks varyt atskirai, negerai, kai jis pamatys mūdų kartu. Sakai, jis ką nors įtarė? Nebejoju. Šiaip susiai nesikviestų į kontorą.